There were quite many kids here, and it was a good time, and we gave ourselves to them, and then they gave themselves to us, so it was really good. Sportas tai yra emocijos, tai yra geros emocijos. Ir vaikai iš tikrųjų labai emociškai pasikrovė ir labai daug gavo iš šitos šventės. These kind of things are good for the people, like the kids, and because the kids are the future, and we all know the world is not perfect, but we try to make it better. Turėjom bet pokalbį su vyresniais, tai jiems buvo įdomus tas futbolininko gyvenimas, dienotvarkė, ką jie veikia laisvalaikiu. Ir iš tikrųjų jiems buvo labai smagu ir pamatyti tuos profesionalius futbolininkus, ypatingai legionierius tokius egzotiškus. Ir matėt, kokios didelis jau buvo akytės ir spindinčios pamačius juos. Dėl to taip šiltai ir sutikome, nes tikrai profesionalų sportininkai nebuvo dar iki šiol atvykę į mūsų mokyklą.